Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis trečiadienį rugsėjo 9-ąją. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Rudeninė paukščių migracija vėl primena apie paukščių gripo pavojų. Ant laiptų rinkuose užpultos 15-metės. Kokios paslaugos teikiamos Jonavos pirminėme sveikatos priežiūros centre, o kokios Jonavos ligoninėje? Bus modernizuojamas kaimiškų seniūnijų gatvių apšvietimas. Prasidedanti rudeninė vandens paukščių migracija kelia riziką Europoje plintančiam paukščių gripo virusui patekti į Lietuvą. Rudeninė paukščių migracija vėl primena apie paukščių gripo pavojų. Visi Lietuvos paukščių laikytojai privalo laikinai, iki baigsis intensyviausias šios migracijos laikotarpis, apriboti naminių paukščių galimybę laisvai vaikščioti lauke. Pasak Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos, labai svarbu, kad naminių paukščių laikytojai įvertintų galimą grėsmę ir atsakingai laikytųsi visų biologinio saugumo reikalavimų. Laikinai apribojus naminių paukščių galimybę laisvai vaikščioti lauke, juos galima išleisti tik į lauko aikšteles, savo kiemus, kurios yra įrengtos ar aptvertos taip, kad naminiai paukščiai neturėtų tiesioginio kontakto su laukiniais. Šią ligą dažniausiai perneša paukščių gripo virusų užsikrėtę laukiniai vandens paukščiai, kurie užkrečia aplinką. Naminiai paukščiai užsikrečia per užterštą lesalą ar vandenį, nors virusas gali būti perduodamas ir žmogaus pagalba per inventorių, rūbus ar avalinę. Specialistai primena, kad pavasarinės paukščių migracijos metu didelio patogeniškumo paukščių gripo epidemija buvo plačiai apėmusi ne vien kaimyninę Lenkiją, bet ir kitas Europos valstybės. Šiemet Lietuvai pavasarinės laukinių paukščių migracijos metu užkrato išvengti pavyko. Mūsų šalyje paukščių gripas laukiniams vandens paukščiams buvo nustatytas 2017-aisiais, tačiau tada taip pat pavyko išvengti protrūkių naminių paukščių laikymo vietose. Kitų Europos Sąjungos valstybių patirtis rodo, kad užsikrėtus paukščių gripo virusu, apsaugos zonos ir apribojimai skaudžiai atsiliepia ir netoliese esančioms paukščių laikymo vietoms, tiek nedideliems ūkiams, kuriuose paukščiai laikomi asmeninėms reikmėms, tiek komercinėms fermoms. Iš viruso paveiktų zonų draudžiama įvežti ar išvežti paukščius ir jų produktus. Tokiuose regionuose paskelbiamas karantinas, o ūkiuose, kuriuose pasireiškia liga, naikinami gyvūnai, vykdoma dezinfekcija. Gyventojai, kurie pastebės ar ras nugaišusių laukinių vandens paukščių, taip pat paukščių laikytojai, kurių laikomi paukščiai pradės sirgti ar gaišti, prašomi pranešti apie tai Valstybinės maisto veterinarijos departamentui, privačiam veterinarijos gydytojui ar nemokamą telefono liniją, kurią matote ekrano apačioje. Ant laiptų rinkuose užpultos 15-metės. Keliamas klausimas, ar tai buvo piktas pokštas ar rimtas nusikaltimas. Policija ragina tokių įvykių neignoruoti. Žiniasklaida pasiekė sunerimusios moters pasakojimas apie užpuolimą ant rinkų mikrorajone esančių laiptų. Anot pašnekovės, prieš kelias dienas 15-metės merginos apie 18-19 valandą po treniruočių ėjo namo, kai staiga jas užpuolė ir stipriai išgąsdino du vaikinai. Nepažįstami jaunuoliai slėpėsi po veido kaukėmis ir galvos gobtuvais. Kokiu tikslu jie įvykdė tokį išpuolį? Ar norėjo apiplėšti, sužaloti, ar tiesiog įbauginti merginas lieka nežinia? Tačiau 15-metės grįžo namo patyrusios nemenkai išgasti. Laimei, jos sužalojimų nepatyrė. Moteris nori perspėti ir kitus tėvus. Saugokite savo vaikus ir perspėkite juos apie galimą dviejų jaunuolių neaišku bandymą puldinėti. Tuo tarpu policijos pareigūnai ragina tokių įvykių neignoruoti ir visais atvejais pranešti apie panašius incidentus. Be abejo, pirmiausia turėtų skambinti 112, kad atvažiuotų artimiausios policijos pajėgos dirbančios mieste, kreiptis su pareiškimu ir nu, nepraleisti tokių atvejų. Šiaip apie jūsų minimą atvejį mes informacijos neturime.
Na, būtų iškviesta policijos pagalba, ne, būtent tą vakarą. Ko imtųsi pareigūnai? Stebėtų teritoriją, tikrintų praeivius, įtartinus asmenis, peržiūrėtų vaizdo įrašus, kaip elgtųsi? Be abejo, dirbtume kiekvienu atveju individualiai. Jeigu yra vaizdo kameros, persižiūrintume įrašus. Labai svarbus yra liudytojų parodymai, ką jie matė, ką įsidėmėjo, kiek tų asmenų buvo, kaip jie atrodė ir taip toliau. Nu, būtų atliekami kiti procesiniai veiksmai. Beje, atkreipiamas dėmesys į tai, kad dėvima veido kaukė ar gobtuvas nepadės nuslėpti asmens tapatybės, jei piktavaliai sumano piktai papokštauti ir likti anonimais. Policija turi įvairių įrankių, aiškinantis nusikaltimą bei asmenų atpažinimą. Tuos asmenis vis tik tai atpažįstam pagal, sakysim, pagal ūgį, pagal apsirengimą, pagal kitus duomenis, anksčiau darytus nusikaltimus, taip kad kaukė tai nėra ta priemonė, su kuria pasislėpsi ar pasikavosi. Žodžiu, turite priemonių, kaip atpažins rast. Taip. Po tokių incidentų raginama nedelsti, skambinti 112. Taipogi verta neignoruoti tokių nepažįstamų asmenų veiksmų ir rašyti pareiškimą dėl užpuolimo, kurį galima pateikti per epolicija.lt arba tiesiai policijos komisariatui. Neretai pasitaiko, kuomet pacientai painioja Jonavos ligoninėje ir Jonavos pirminėme sveikatos priežiūros centre teikiamas paslaugas. Šiandien atsakome į klausimą, koks skirtumas tarp Jonavos ligoninės ir Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centro, kurį dar dažnai vadiname poliklinika. Ko gero nesumeluosime teikdami, kad neretai pasitaiko, jog jonaviečiai painioja Jonavos ligoninę, jos valdoma konsultacinė poliklinika ir Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centrą, kurį karts nuo karto miestiečiai dar vadina poliklinika ar sveikatos centru. Tiek ligoninė, tiek Jonavos PSPC, tiek ir žiniasklaida sulaukia pacientų skundų, klausimų ar pastebėjimų dėl medikų darbo. Tačiau paprašius patikslinti informaciją, apie kurią įstaigą vyksta kalba, paaiškėja, kad asmuo teiraujasi apie daktarą, kuris dirba ligoninėje, nors prieš tai tvirtino, kad kalbama apie Jonavos PSPC ir atvirkščiai. Turime ne vieną ir ne du pavyzdžius, kuomet jonaviečiai painiojo, kam skirtas klausimas ar nusiskundimas, todėl norime priminti, kokios paslaugos yra teikiamos Jonavos PSPC ir kokios Jonavos ligoninėje. Būtina atkreipti dėmesį, kad medicinos paslaugos skirstomos į pirminės ambulatorinės asmens sveikatos priežiūros paslaugas ir į antrinės bei tretinės asmens sveikatos priežiūros paslaugas. Jonavos PSPC pirminėme sveikatos priežiūros centre atliekama pirminė sveikatos priežiūra. Jei kalbant trumpai ir aiškiai, beveik visada į Jonavos PSPC pacientai atvyksta be siuntimo. Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras, kurį tikrai žmonės dažnai vadina tiesiog sveikatos centru ar poliklinika, tai yra pirmo lygio paslaugas teikianti įstaiga, kuri apsiriboja didžiąją dalim šeimos gydytojų konsultacijomis. Mes įstaigoje turime keletą specialistų, ginekologų ir gydytojų chirurgų, tačiau jie dirba kaip pirminės sveikatos priežiūros gydytojų komandų nariai. Ir jų kompetencija bei paslaugų apimtis mūsų įstaigoje yra apribotos teisės aktų. Jie teikia labai ribotą spektrą paslaugų, gali atlikti mūsų įstaigoje mažesnį tyrimų kiekį, tai, ką apibrėžia tik šeimos gydytojo norma. Todėl, tarkim, specialistas ginekologas, kuris dirba mūsų įstaigoje ir ligoninėje, jo darbo apimtis iš tikrųjų skiriasi. Ginekologas daugiausia mūsų įstaigoje seka nėštumus, prižiūri nėščias moteris, bei atlieka profilaktinius prevencinius tyrimus pagal programą. Jeigu reikalingas detalesnis ištyrimas, yra įtariama kita patologija, toks asmuo yra siunčiamas į antro arba trečio lygio gydymo įstaigą su siuntimu. Taigi dažniausia, tiksliau visada beveik į pirmo lygio gydymo įstaigą asmuo ateina be siuntimo, tiesiog pas šeimos gydytoją arba pas šeimos gydytojų komandos narį, kuris arba suteikia pagalbą savo kompetencijos ribose, arba su siuntimu nukreipia į kito lygio gydymo įstaigą.
Tai vadinasi, galima jums skambinti ir ateiti pas jūs be siuntimo, konsultacijai arba tolimesniam nuo veiksmų sprendimų priėmimui, receptų išrašymui ir panašiai ir taip toliau. Taip, jūs esat visiškai teisi. Su odontologija yra taip pat. Gydytojai odontologai konsultuoja asmenis be siuntimo visus prisirašiusius prie gydymo įstaigos. Jeigu reikalinga kažkokia sudėtingesnė tretinio lygio pagalba, tada mūsų odontologai nukreipia, tarkim, į klinikas, specialistui. Protezavimas, protezavimo paslauga jau yra kito lygio paslauga ir jinai Jonavoje yra Jonavos ligoninės žinioje. Jonavos ligoninėje teikiamos antrinio lygio paslaugos. Tikriausiai pagrindinis skirtumas tarp PSPC ir ligoninės konsultacinės poliklinikos – tai šeimos gydytojų išrašyti siuntimai specialistų konsultacijai, teigia Jonavos ligoninės direktorius Paulius Vasilavičius. Pacientai vis dar dažnai sumaišo pirminėme sveikatos priežiūros centre ir ligoninėje, konkrečiai ligoninės konsultacinėje poliklinikoje, teikiamas paslaugas. Tikriausiai pagrindinis skirtumas tarp poliklinikos, PSPC vadinamo, ir ligoninės konsultacinės poliklinikos, tai yra siuntimai gydytojų specialistų konsultacijai. Į tą vadinamą pirminį sveikatos priežiūros centrą, liaudiškai vadinamą polikliniką, žmonės kreipiasi šeimos gydytojų konsultacijai, pas gydytojus odontologus ir gydytojus psichiatrus. Ir jiems siuntimo nereikia. Na, o jau į ligoninės konsultacinę polikliniką kreiptis galima tik turint šeimos gydytojo siuntimą. Be siuntimo į ligoninės konsultacinę polikliniką galima kreiptis, jeigu yra poreikis gydytojo dermatovenerologo konsultacijos ir taip pat esant skubios pagalbos poreikiui. Tai tarkim, galima gauti ir akių gydytojo, akių ligų gydytojo ir ausų nosies gerklės gydytojo konsultaciją, jeigu yra skubios pagalbos poreikis. Dar kartą pabrėžiu, nes tada siuntimas nėra reikalingas. Jeigu yra akies trauma, jeigu yra krislas į akį įkritęs arba ūmus kraujavimas iš nosiaryklės, labai stiprus skausmas, tada galima kreiptis ir be siuntimo. Be siuntimo savaime aišku galima patekti ir į ligoninės priimamą, jį taip vadinamą. Tai yra priėmimo ir skubiosios pagalbos skyrių. Iš į mūsų skyrių galima kreiptis ir po šeimos gydytojų darbo valandų, tai yra po maždaug 18.30 ir savaitgaliais švenčių dienomis. Bet čia vėlgi noriu labai akcentuoti, kad yra reikalingas, indikacija reikalinga, tai yra skubi pagalba. Priėmimo skubiosios pagalbos gydytojai neteikia konsultacijų dėl lėtinių ligų, senų buvusių traumų. Dėl šių sveikatos problemų pacientai turi kreiptis į savo šeimos gydytoją, kuris įvertins jų sveikatos būklę, paskirs gydymą arba esant poreikiui išrašys siuntimą gydytojo specialisto konsultacijai, kurią jau tada jūs galėsite registruotis būtent ligoninės konsultacinės poliklinikos registratūroje. Primenu, kad ligoninėje yra ir vaikų priėmimas, kuris yra atskiras nuo suaugusiųjų ir kuriame konsultuoja gydytojas pediatras, bei paslaugos yra teikiamos ištisą parą. Tačiau nutikus nelaimingam atsitikimui, jūsų vaikui patyrus traumą, kviečiame su vaikučiais kreiptis į pagrindinį ligoninės suaugusiųjų priėmimo skyrių ir ten jums bus suteikta kvalifikuota gydytojų traumatologų pagalba. Ligoninėje skirtingai negu pirminėme sveikatos priežiūros centre yra teikiamos dantų protezavimo, burnos higienos, fizinės medicinos ir reabilitacijos bei ankstyvosios vaikų raidos korekcijos paslaugos, kurioms gauti taip pat yra reikalingas šeimos gydytojo siuntimas. Norime atkreipti pacientų dėmesį, kad ligoninėje nėra teikiamas gydytojų odontologų, psichiatrų ir šeimos gydytojų paslaugos. Čia jau yra tiesioginės pirminio sveikatos priežiūros centro, tai liaudiškai vadinamos poliklinikos veiklos sritis. Na ir dar vienas stambus ligoninės išskirtinumas, aišku, yra stacionaras, tačiau ir jam ligoninėje yra siūloma alternatyva, tai yra dienos stacionaro paslauga, kai pacientams po gydytojų specialistų konsultacijos turi būti suteikiamas gydymas. Pacientai gydymą gali gauti ir neguldant jų į ligoninę. Pacientas atvyksta kiekvieną jam paskirtą dieną, sutartų laiku į ligoninę, jam yra suteikiamos sveikatos priežiūros paslaugos ir jis vėl ramiai keliauja į namus, į savo įprastą aplinką pas artimuosius.
Tai turbūt rezumuojant, galima būtų išskirti pagrindinius skirtumus tarp pirminio sveikatos priežiūros centro ir ligoninės konsultacinės poliklinikos, tai yra siuntimai. Be siuntimo jūs galite kreiptis į pirminį sveikatos priežiūros centrą, jeigu jums skauda dantį, reikalinga gydytojo psichiatro konsultacija, jūs kreipiatės į polikliniką, o jeigu yra reikalinga antro lygio gydytojų specialistų konsultacija, jūs gaunate šeimos gydytojo siuntimą ir kreipiatės į ligoninės konsultacinės poliklinikos registratūrą. Taigi primename, kad pirminė sveikatos priežiūra – tai pirminės sveikatos priežiūros centrai, ankstesnės poliklinikos, ambulatorijos sveikatos punktai, kur yra atliekama pirminė sveikatos priežiūra – diagnostika, ambulatorinis gydymas, dienos terapija ir taip toliau. Antrinė – tai ligoninės, rajoninės, privačios, slaugos įstaigos ir panašiai, kur pacientai hospitalizuojami ir gydomi. Tretinė – specializuota pagalba ir reabilitacija – tai stambios ligoninės, klinikos bei kitka. Netrukus Jonavos kaimiškos seniūnijos sulauks gatvių apšvietimo modernizavimo. Jonavos rajono savivaldybės administracijos strateginio planavimo ir investicijų skyrius pateikė preliminarią informaciją, kur planuojama atnaujinti gatvių apšvietimo sistemas. Jonavos rajono savivaldybės administracija atsiliepė į energetikos ministerijos kvietimą ir šių metų rugpjūčio 25 dieną pateikė paraišką Jonavos rajono apšvietimo modernizavimas pagal 2014-20 metų ES fondų investicijų programos ketvirto prioriteto energijos efektyvumo ir atsinaujinančių išteklių energijos gamybos ir naudojimo skatinimas priemonė gatvių apšvietimo modernizavimas. Projekto metu Jonavos rajone planuojama modernizuoti 642 šviestuvus, beveik 12 tūkstančių metrų kabelio, 242 atramas, 20 valdymo spintų. Gatvės apšvietimo modernizavimas bus atliekamas 7 Jonavos rajono savivaldybės seniūnijose. Vietos seniūnijų atstovai vertinę esamą situaciją išskyrė aktualiausias gatves, kuriuose gatvės apšvietimo modernizavimas yra reikalingiausias. Pateikiamas preliminarus seniūnijų gatvių sąrašas, kuriuose vykdomas šviestuvų modernizavimas. Bukonių seniūnijos Vaivadiškių kaimas – Jonavos gatvė, Bukonių kaimas – Ukmergės gatvė, Šapuvos gatvė, Parko gatvė, Jaunystės gatvė, Miško gatvė, Liepių kaime – Plento gatvė. Šveicarijos seniūnijoje – Dzūkų gatvė, Maironio gatvė, Aleksandrinės gatvė, Pergalės, Vilties, Naujoji gatvė ir Gėlių gatvė. Kulvos seniūnijoje Rūčiūnų kaime – Klevų gatvė, Rūčiūnų kaimo Žaliakalnio gatvė, Kaštonų gatvė, Trakų gatvė, Rasos, Priešiogalėlės kaime Žiedo gatvė, Sangariškių kaime Ragožių kaime Gėlių gatvės, Betėgalos kaime Buivydų gatvė, Rimkų kaime Sentikių gatvė. Šilų seniūnijoje Šilų kaime Pašilų gatvė, Lokio gatvė, Piliakalnių gatvė, Pagėčių gatvė, Paberžės, Kašankos kaime Pamiškės gatvė, Panotarių miestelėje, Noteros gatvėje. Užusalių seniūnijoje Užusalių kaime Taikos gatvė ir dalis Saulės gatvės, Draugystės gatvė ir Išorų kaimas. Upninkų seniūnijoje Pakalnės gatvė, Šventosios gatvė 1, Šventosios gatvė 2, Jaunystės, Darbininkų ir Mokyklos gatvės. Žeimių seniūnijoje Žeimių miestelėje Ateities gatvė, Svolkenių gatvė, Kauno gatvė, Gegužės 1 gatvė, Kuigalių kaime Žeimių gatvė, Sodų gatvė, Juškonių kaime – Draugystės gatvė, Normainių gatvė, Klevų gatvė, Darbininkų, Parko, Pergalės, Šermukšnių, Barupės, o Dargužių kaime – Geležinkelio gatvė, Lankėsos, Mimalių kaime – Plento gatvė, Alyvų gatvė ir Beržų gatvė. Preliminari paraiškos vertė apie 580 tūkstančių eurų. Didžiausia galima projekto finansuojamoji dalis sudaro iki 50%. Pareiškėjas privalo prisidėti prie projekto finansavimo ne mažiau 50% visų tinkamų finansuoti projektų išlaidų.
Atkreipiamas dėmesys, kad suma nėra galutinė, nes paraiška dar vertinama. Gatvės gali dar keistis, nes dalį gatvių Lietuvos verslo paramos agentūra rekomendavo pakeisti, kadangi pagal finansavimo sąlygų aprišą ne visos gatvės tinkamos finansuoti. Taip pat netinka naujų stulpų, valdymo spintų įrengimas, o tik iš seno keitimas į naują, tai yra modernizavimas. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienio naktį per šalį slinks atmosferos frontas. Vyraus debesuoti orai. Per visą šalį keliaus kelias valandas trunkančio lietaus debesis. Pūs stiprus pietvakarių vakarų vėjas. Temperatūra debesuota ir lietinga naktį nekris žemiau 14-16 laipsnių. Ketvirtadienio dieną slėgis truputį pakils. Vyraus nepastoviai debesuoti orai. Vietomis daugiausia šiaurinėje šalies dalyje lankysis trumpi lietus. Pietvakarių vakarų vėjas suksis iš šiaurės vakarų ir sustiprės dar labiau. Į šalį įsiverš šaltesnio oro masė, todėl temperatūra nekils aukščiau 15-17 laipsnių. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Dėkoju už dėmesį, kviečiu pasimatyti rytoj.